Labas vakaras visi, kurie mane klauso tėva. Jau trečią savaitgalį darbo reikalais važiuoju gana nemažus atstumus. Kiekvieną šeštadienį, sekmadienį po 200 km iš Mastrichto į Rotterdamą ir atgal. Ir važiuodamas mašinoje klausau daug paskaitų, taip pat peržiūriu Igno Vėgėlės ir Mindaugo Puidoko, tų naujųjų gelbėtojų, Eriko Pavlovičiaus, Facebook'o maskeras, perskaitau komentarus ir bandau susidaryti vaizdą, kaip jie masto ir kas svarbiausia, ką galvoja jų elektoratas, kurie pasiruošė už juos balsuoti. Ir va, sustojau degalinėje, galvojau įrašyti tokį trumpą video, kaip kreipimasi į tos žmonės, kurie žada atiduoti savo balsą už Igną Vėgėlę, Eriką Pavlovičių, Mindaugą Puidoką, kurie veržiasi prie Europos parlamento lovio. Ir kad jie pagalvotų logiškai, už kokią, apie kokią taiką jie kalba. Ir Ignas Vėgėlė, ir Mindaugas Puidokas, ir Valdas Tutkus ir Erikas Pavlovičius, visi jie spekuliuoja tuo žodžiu, mes už taiką, taikos koalicija. Ir kaip Ignas Vėgėlė, aš esu humanistas, svarbiausia, ką reikia padaryti Lietuvai, tai išvengti karo, bet kartu stiprinti Rusijos atgrasimą ir panašias tas nesąmonės. Atrodo, visi adekvatų žmonės, kurie nenori karo, išgirdę tą žodį, va, mato taika, jie galvoja, va, tie žmonės yra už tai, reikia už jos atiduoti balsą. Bet kada jie taip kalba, paklauskite jų, už kokią taiką jie yra. Na, sudėliokime logiškai. Jie, tiek Erikas Pavlovičius, tiek Mindaugas Puidokas, tiek Valdas Tutkus remia šiuo metu Igną Vėgėlę. Mes žinome, kad Ignas Vėgėlė yra proamerikietiškas. Jeigu tie, kurie komentaruose rašosi, joks Ignas Vėgėlė nėra proamerikietiškas, jis yra prolietuviškas, kas yra pagal mane nesąmonė. Na, tada remkimės tom, ką pats kalba Ignas Vėgėlė. Jis ne kartą savo laidose yra įvardijęs, kad pabrėžęs, kad jis yra už NATO, kad jis yra už Europos Sąjungą, jis net be galo yra laimingas, kad Lietuva yra NATO narė. Ir tada mes logiškai paklauskime, ar NATO yra už taiką. Taip, jie atsakys, mes esame už taiką, tik po to, kai įveiksime Rusiją mūšio lauke. Štai kokia tai taika. Net jeigu ir NATO laimėtų prieš Rusijos federaciją konvencinėme kare ir jiems pavyktų iš vidaus kažkaip suskaldyti tą Rusijos federaciją į keletą valstybių, keletą regionų, iš Lietuvos nieko neliktų. Jeigu ir būtų kažkoks karas tarp NATO ir Rusijos federacijos, tai jis vyktų tikrai ar tai Pabaltijo, ar Lenkijos teritorijoje. Tikrai patikėkite, iš Lietuvos mažai kas liktų. Štai apie kokią taiką kalba jie. Kada jie kalba apie taiką, klauskite jų, už kokią jūs taiką, kaip ta taika atrodo, ar jie siūlo taiką, kad va dabar šiuo metu Jungtinės Amerikos valstijos nutraukė ginkluotą paramą Ukrainai, piniginę paramą, ir Ukraina sėda prie derybų stalo su Rusijos federacija ir kalba visais tais klausimais, ar jie siūlo taiką jau po to, kada taika įvyks pagal jos, kada jie įveiks Rusiją mūšio lauke. Paklauskite jų. Va ir pats Borelis, kuris yra Europos Sąjungos vienas iš tokių aukštų biurokratų, jis yra ten užsienio ir saugumo, užsienio reikalų ir saugumo komiteto pirmininkas ar vadovas atsakingas, jis yra pasakęs, angliškai skambėtų ta frazė, ką jis pasakė taip, peace is not no war, kas lietuviškai išsiverstų, nekariavimas dar nėra taika. Jiems taika yra tada, kada nebeliks pagal jų šizofreninį mąstymą, nebeliks Rusijos, tada jie ir švęs tą taikos pergalę. Taika, bet po to, kai įveiks jie Rusiją, štai jie už kokią
taiką. Apie tai kalba Ignas Vėgėlė, kad reikia remti Ukrainą, kad jis yra už NATO, o kur jūs girdėjote, kad NATO ragintų Rusijos federaciją sėsti prie derybų stalo. Anaip tol jis siunčia ginklus, jie net kalbėjo, kad reikia Ukrainai sumesti Europos Sąjungos šalis, NATO šalis, sumesti 100 milijardų eurų per 5 metus, o dabar jau, kaip žinote, perpirko demokratai respublikonus ir lyg tai patvirtinta ta 60 milijardų eurų finansinė karinė pagalba Ukrainai. Taip, kad kai jie sako jums, kad jie yra už taiką, ir va, aš atsiverčiau Eriko Pavlovičiaus Facebook'o įrašus, ir va, jisai prieš dvi dienas rašė tokį įrašą, Vėgėlė už taiką ir diplomatiją. Šimonytė marš, tratata. Mes visi žinome, kas yra Šimonytė, aš nediskutuo apie ją, mes žinome, kam jį atstovauja ir kokią politinę liniją varo, bet su jie viskas aišku, viskas sąžiningai. Jinai, galima sakyti, jį nemeluoja, jį laikosi savo politinių pažiūrų, jinai yra arši rusofobė ir su jie viskas aišku, bet didžiausia apgavykstė daro Ignas Vėgėlė. Jis sako, aš esu už taiką ir diplomatiją, bet jis savo laiduose juk yra nekartą pareiškęs, kad aš palaikau NATO ir aš esu labai laimingas, kad Lietuva yra NATO narė. Ir kur jūs matėte, kad NATO būtų už kažkokią tai diplomatiją ar už taiką? Ne, NATO nori įveikti Rusiją mūšio lauke ir šiame etape kitų rankomis. Va toks postas. Ir paklauskite Eriko Pavlovičiaus, už kokią taiką jis, ar už taiką po to, jau kai NATO įveiks Rusiją mūšio lauke, ar jis už iš karto sėdimą prie derybų stalo ir nutraukti bet kokius karinius veiksmus ir kraujo liejimą Ukrainoje. Na, va čia jie tokie įrašai. Vėgėlė meldėsi bažnyčioje, Mazuronis aplankė kalėjime Gapšį. Ir va tokie įrašai parodo, kaip jis manipuliuoja jūsų jausmais, koks yra Ignas Vėgėlė geras, meldžiasi bažnyčioje, o vat Mazuronis aplanko kalėjime Zeka, kuris yra nuteistas už finansinės machinacijas. Na ir tas Borelio peace is not, no war. Nekariavimas nėra taika. O kas tada pagal jos yra taika? Pagal jos taika yra tada, kada Rusijos nebeliks, taip kaip kalba visi tie Lietuvos aršiausi rusofobai. Na ir reikia pasakyti, kad tai yra labai labai ciniška. Su Šimonyte konservatoriais viskas aišku yra. O jie meloja, persidengia tuo tokiu tikrai visiems dabar rūpimo klausimu. Tai ką jie prisidengia ir nori va patekti prie Europos parlamento lovio. Na ir čia taip pat tai pastebi Alė Ambrazaitė, mano Facebook'o draugė, kuri taip pat klausė, retoriškai klausė Pavlovičiaus. Dabar Pavlovičiaus kaip kalvis kala, kad Vėgėlė už taiką. Iš tikrųjų, kiekviename beveik įrašė Pavlovičiaus ir laidose pas Gorienę, koks yra Ignas Vėgėlė putiovas ir kaip jis yra už taiką. Bet, kaip taip pat pastebė Alė Ambrazaitė, tik nepatikslina Erikas Pavlovičius, už kurią taiką. Ar jam tinka Pavlovičiui Putino taikos planas Ukrainos kapituliacija? Ukraina kapituliuoja ir įsigali tai, kad čia yra Putino planas, besąlygiška turbūt kapituliacija. Tikrai jis neatiduos nei Krymo, nei Donbaso, tai yra visiškai nerealu. Ir tie, kurie galvoja, kad tai yra realu atsimti tas teritorijas, yra visiški fantaziorai ir šizofrenikai. Bet
Kadangi tas statistinis lietuvis yra politiškai neraštingas, labai labai lengva va tokiems šnekoriams, manipuliantams, manipuliuoti žmonių jausmais ir va tokių svarbių dalykų kaip taika. Ar vis tik vėgėliai kaip NATO ir Amerikos sekėjų labiau tinka jų taikos kabutėse planas, jų tai yra NATO ir Jungtinių Amerikos valstijų, pagal kurį kabutėse nebūna taikos be karo. Ir tą patį, kaip sakiau, yra pasakęs Europos vienas iš didžiausių biurokratų Borelis, kad peace is not no war. Ir jeigu atvirai ką aš galvoju apie tai, aš galvoju, kad jie užsičiaus visi tie kolektyviniai vakarai, kada realiai gaus į dantis. Kitaip jie stums tas raudonas linijas toliau ir va paskutinio žinios. Lygtai jau ateis pirmoji partija tų Amerikos naikintuvų, nežinau, kokie čia šalis jos patieks. Aš galvoju, kad Niderlandai ir Belgija, nes Niderlandai buvo įsipareigoję Zelenskiui duoti tuos 42 naikintuvus, kuriuos jį pažadėjo dar man rodos praeitais metais. Aišku, Niderlandai atsikratė F-16, matyt, užpirks modernesnius naikintuvus iš Jungtinių Amerikos valstijų, o taip ir sukosi ratas karo pramonės, karinis kompleksas, kuris taip pat kontroliuoja ir Amerikos kongresą, ir senatą, tie patys kongresmenai turi akcijų, ir senatoriai turi tose karinėse korporacijoje akcijų, ir čia viskas yra, kaip sakoma, money talks, pinigai kalba. Na ir, kaip sakiau, čia daugiau toks kreipimasis sudėlioti paprasčiausią logiką, kreipimasis į Igno Vėgėlės elektoratą, į tos žmonės, kurie galvoja, kad tai yra ta žmogus, už kurį galima atiduoti savo balsą. Pasižiūrėkite jo Igno Vėgėlės senesnius Facebook'o įrašus, aš tai peržvelgiau trumpai ir tiesiog iš jo kiekvieno įrašo galima daryti atskirą laidą ir kritikuoti jį, bet kas per tipažas yra Ignas Vėgėlė, aš galiu duoti jums vieną vienintelį pavyzdį. Čia į tuos aš kreipiuosi, kurie, aš galvoju, vis dar yra adekvatų žmonės, nenorintis karo. Žmogus, kuris nenori karo, jis yra adekvatus, tik jis gali būti suklaidintas, nes tų pseudo taiko šauklių yra gana daug. Taigi viename iš įrašų Ignas Vėgėlė liaupsino Zelenskį, pristatė jį kaip pavyzdį Lietuvai, kuris yra ten labai kietas vyrukas, kovojantis už Ukrainos laisvę ir panašiai. Ir kaip pavyzdį, jeigu Ignas Vėgėlė pristato Vladimirą Zelenskį kaip pavyzdį Lietuvai, kuris yra narkomanas, kurio ant jo sąžinės tiek žmonių pralieto kraujo, tai pagalvokite, kas gali būti pas Igną Vėgėlę galvoje. Jeigu jam šis žmogus yra pavyzdys Lietuvai, tai pagalvokite, kaip jis iš tikro gali atsiskleisti vėliau. Dabar jis gražiai šneka, gana jis neblogai yra pasiruošęs laidose, labai laisvai jis jautėsi ir pas Rūtą Janutienę, tiesiog ir patrolino gerai Janutienę, nes Janutienė kapsėsi ne ten, kur reikia. Aišku, Ignas Vėgėlė, kalbėdamas apie savo finansus, per daug netviravo, bet teisybės dėliai jis ir neturėjo jai pasakoti, iš kur pas jį 1,5 milijono, kaip jis uždirbo ir taip toliau. Jis viską atskleidė tai, ko reikalauja Lietuvos įstatymai, aš tuom nebijoju, bet Janutienė neužspaudė jo rimtesniais klausimais, va tokiais klausimais, apie kuriuos aš kalbu, kas yra iš tikro ta taika pagal Igną Vėgėlę. Na, o tų Igno Vėgėlės pasiekėjų yra gana daug. Erikas Pavlovičius, Mindaugas Puidokas, Valdas Sutkus, visi jie vėgėliniai, visi jie yra už taiką, bet už taiką, kabutėse, jie tikrai nėra už taiką, nes Ignas Vėgėlė nėra už taiką. Jis už taiką, bet už tokią taiką,
kokios taikos, kabutėse, nori NATO. O NATO nori taikos jau po to, kada Rusija bus įveikta mūšio lauke. Ar Rusija bus įveikta mūšio lauke, patys galite, jeigu turite bent kažkiek loginio mąstymo, pagalvoti. Jeigu tie, kurie galvoja, galima Rusiją įveikti mūšio lauke, tai jie yra faktiškai ligoniai ir šizofrenikai. O tokias mano mintys šiandien. Pagalvokite, Igno Vėgėlės palaikytojai, logiškai pagalvokite, už kokią taiką jis yra. Ačiū, kad klausėte ir tada iki kitų kartų.